Sveiki, čia susitikimai šį kartą kviečiantis ne tik į politikos užkulisius. Tiesą pasakius, kai vykome į Uostamiestį susitikti su žurnaliste, viešųjų ryšių specialiste ir politike Nina Puteikiene, didelių netikėtumų nesitikėjome, tačiau mūsų pokalbis nustebino ir net labai. Spalvinga ir paslaptinga. Tokia mūsų šiandienos heroja pažįsta visa Klaipėda ir nemenka dalis Lietuvos. Nina Puteikienė visuomenė informuoja apie pačius svarbiausius ir aktualiausius įvykius, kuriais gyvena Lietuvos jūrų muziejus. Tačiau netaip seniai jos biografijoje įrašyta ir nauja eilutė – politikė. Į Klaipėdos tarybos nario kėdę sėdusi Nina atskleidžia, jog neretai jaučiasi taip lyg kovotų su vėjo malūnais, o juk būtent gūsingo vėjo Lietuvos pajūryje niekada nestinga. Aš apskritai nelabai moku bendrauti su žmonėmis valdiškai, aš labai dažnai pereinu į asmeninį kontaktą ir man reikia tokio ir žmogiško pasitikėjimo. Mūsų laidai Nina Puteikienė atvira kaip niekada. Herojė atskleis dar niekam nežinomą savo šeimos pusę. Tačiau karštą vasaros dieną susitikę juvelyrės Jurgos Lago galerijoje pokalbį visgi pradedame nuo Klaipėdos. Miesto, į kurį prieš 15 metų jie atkeliavo paskui savo vyrą. Klaipėda žydi, sakyčiau. Klaipėda yra visų labai mylima. Nes tai yra pajūrio miestas ir pas mus atvažiuoja daugybė svečių, daugybė puikių žmonių, kurie gali džiaugtis tuo pajūrio vėju, gali džiaugtis tomis istorijos kruopelytėmis, kurios yra aplink mus ir gali džiaugtis tai žmonėmis, kurie gyvena Klaipėdai. Tik tiek, kad tas laikas, tas vasaros laikas yra trumpas, paskui tos 9 mėnesiai, kurie bus kiek kitokie, kurie bus pilkesni, ne tik tai gamtos prasme, greičiau to tokio kultūrinio gyvenimo prasme, žmonių išnykimo prasme, nes labai gerai pamenu, va ta pati gatvė ir atvažiavę žmonės iš Vilniaus į konferenciją, liktai universitete ir daug buvo žmonių, paskui vakare susitinkom čia ir sako, o kas čia pas jūs atsitiko, kur visi žmonės? Iš tiesų šaltuoju metų laiku, kavinės centrinėje Manto gatvėje, labai dažnai užsidaro 6 valandą ar anksčiau, nes žmonių nėra, žmonių yra mažai. O dabar, sakau, tai yra tas metas, kai reikia džiaugtis. Ir šiaip, kalbant apie gamtą ir apie tą pajūrio specifiką, tas metas, kuris stoja nuo rugpjūčio iki pat naujų metų, yra pats gražiausias. Nes žemynė rugsėjo mėnesį jau prasidės šalnos. O čia viskas bus kitaip, čia viskas bus minkščiau, čia tos brokatinis ruduo, čia nebus tų kontrastų, kurie yra žemynė, klevai nenuraus, čia kuršių nerijos linija pasidabins visom aukso spalvom, visais atspalviais ir labai taip švelniai užges. Rytiniai ir vakariniai rūkai apgobs miestą ir jis iš tikrųjų gaus tokios, sakau, rudeniškos šilumos ir išskirtinumo. Bet tas laikas yra ypatingas, o paskui, kalbant apie gamtą, jau sausio mėnesį, ypač vasario mėnesį, kai, kaip aš sakau, žemynė Vilniuje pradės teškėti vidurdienį nuo varveklių vandens lašai pranašaudomi pavasarį, pas mus pradės pūsti šiauriniai vėjai, kils audros žemynės ir tada labai pasigendam tos kitokios šilumos, to pavasario kvapo, nes pavasaris čia ateis vėliau. Klaipėdos aktualijomis kasdien gyvenanti pašnekovė įstikinusi, kad miestas, nors ir ekonomiškai vienas stipriausių Lietuvoje, tačiau keičiasi per nelyg lietai. Galbūt todėl jį ryžosi tiesiogiai prisidėti prie vykstančių pokyčių. Atvažiavau į Klaipėdą 2001 metais. Naglis jau čia gyveno lygiai metus, o man kaip tik jam išvykstant gimė dukrytė, nes jis išvyko dirbti gegužės gal 10 dieną, gegužės 27 dieną gimė Augustė, tai aš dar pasiauginau metukus jie ten. Atvažiavom čia ir iš tikrųjų Klaipėdą tada įsivaizdavau visiškai kitaip. Visiškai nepažinojau Klaipėdos. Aš buvau tikra, kad jeigu jau mes išvykstam iš Vilniaus, prie jūros, tai ir gyvensim prie jūros.
kokiu jis gamykloj, tarsime, kad jis vadovavo Naglis Klaipėdos laivų remonto įmoniai, visiškai neskyriau, ar Vakarų laivų remonto įmonė, ar Klaipėdos, ar dar viena. Aš dabar pastebiu, kad kartai žurnalistai, net rengdami reportažus, vilniečiai irgi neskiria, nes nu, kažkokios įmonės. Ir įsivaizdavau, kad jau čia pajūryje gyvensim, jūrą matysim. Atvykusi supratau, kad esame ant marių kranto ir ta marių pakrantė yra visiškai neprieinama, nes buvo sovietmečio palikimas, uždaras uostas, galima sakyti, militarizuotas uostas. Ir va, ta graži buvo Naglio funkcija, nes jis vadovaudamas valstybiniai Klaipėdos laivų remonto įmoniai, jis turėjo parengti ją ir privatizacijai ir tuo pat metu atverti prieimą Klaipėdai miestiečiams prie jūros, prie marių. Jis tą ir padarė. Tai yra dabar toje vietoje yra kruizinių laivų terminalas, viena įspūdingiausių Klaipėdos vietų, kurioje matosi ir marios, ir kuršių nerija, ir įplauka į Lietuvą, galima sakyti, tai yra uosto vartai. Man atvykus čia Klaipėda, prisimenu, sakiau, Nagliui važiuojam prie Meridiano, nes man tai buvo simbolis. Tikriausiai kaip ir daugeliu atvykstančių, tai yra simbolis. Ir kai kartais klaipėdiečiai kalba, kad galbūt jis nėra simboliu, ir istorikai kartais pakalba apie tai, kad jo praeitis galbūt ne tokia, kad jis būtų verta simbolizuoti Klaipėdą, aš nesutikčiau, nes burės tai toks simbolis, kuriame tikriausiai telpa visa Klaipėdos dvasia, tai yra ir gražu, ir romantiška, ir tikriausiai, sakyčiau, daug ką pasako ir apie žmonės, kurie gyvena čia, nes čia gyvena drąsūs, stiprus vyrai, kurie nebijo eiti į jūrą, ir gyvena mokančios laukti moteris, kurios pasilieka krante. Tai va tas santykis ir matyt netgi, sakyčiau, kažkokios tokios emocinės įtampos, kurios tvyro šitame mieste, jos yra tokios. Kaip pasikeitė Klaipėda per tą 14 metų, aš prisipažinsiu, man labai trūko Klaipėdoje miesto dvasios. Nes Vilniuje, Vilnius yra iš tikrųjų didmestis, Vilnius nėra provincija, Vilniuje gyveni visai kitaip nei čia. Lietuvos mastu Klaipėda yra pakankamai didelis miestas, bet ilgą laiką atvykus gyventi čia nebuvo tokių vietų, tarkim kavinių, užeigų, kuriuose, kai tu užeini, tu gali galbūt ir nepažinoti tų žmonių, bet tu matai savo sociumą. Ne? Vilniuje tos vietos tikrai yra ir man dabar tebėra pažįstamos ir net po 15 metų užėjus išgerti kavos, aš matysiu tos pačius žmonės, kurie geria kavą ir prieš 15 metų. Tai vat, miestas turi kurti tam tikras tokias salas, būrenčios žmonės. To Klaipėdoje nebuvo. Dabar aš matau tam tikrus, iš tikrųjų, pokyčius. Mane džiugina atsirandanti miesto kultūra. Jinai galbūt susijusi su kiek jaunesnio amžiaus žmonėmis. Tarkim, vadinamoji kavos vartojimo kultūra. Max Cafe, kofeinas, ar ten kitos kavinukės, kuriuose renkasi paaugliai. Šitoje vietoje gal aš nediskutuočiau apie tai, ar ten kava kenksminga ar nekenksminga. Manau, kad yra daugybė kenksmingesnių dalykų. Bet jie jau mokosi bendrauti kitokioje aplinkoje. Nes aš vis dėlto tikrai tikiu, kad tos bendravimo erdvės, kurios susikūrė mieste ir kurios subūrė vienminčius, jos paskui leidžia užaugti ne tik tai tam tikrai miesto aurai, miesto dvasiai, bet ir pačiam miestiečiui, kuris myli miestą tokį, koks jis yra, ir nori jį keisti ir žino, kaip jį keisti, o ne palieka. Ar ne? Tai yra turi būti tos vietos, kuriame tarkim, kaimietis labai aiškiai įleidžia šaknis, grubiai tariant, savo sode, ar ne? Miestietis irgi kažkaip turi įleisti šaknis į tuos grindinio akmenis, ar ne? Turi semtis įkvėpimo gyventi, kurti iš praeities, iš tų sluoksnių kultūrinių, kurie yra dabar po mūsų kojomis, o jie tikrai yra dideli. Tai vat reikia kažkaip tą ir jauną žmogų įžeminti šitame mieste, leisti patirti jam to miesto išskirtinumą. Ir tada jis jo nepaliks,
jis kurs čia ir žinos, kaip kurti. Nes dabar vis dėlto kalbant apie miesto plėtros strategiją, aš labai aiškiai matau, pakol nebuvau politikoje, galbūt to taip aiškiai neakcentuodavau. Ta prasme, kad paskaitai laikraščius, pasižiūri, nu, padėjoji, bet taip yra galbūt, kaip tu įsivaizduotum. Dabar matau vieną, kad vis dėlto miesto valdantiesiems trūksta kažkuria prasme išsilavinimo, kuris leistų jiems būti vizionieriais ir matyti, kuria kryptimi turi miestas vystytis, kuria kryptimi reikia miestą kurti. Dabar atsiranda tokių dalykų, kaip, kadangi jaučiamas milžiniškas spaudimas Klaipėdoje, nes Klaipėda išgyvena mažai pokyčių, Klaipėda mažai keičiasi, Klaipėda lietai keičiasi. Labai daug kas sako, kad Klaipėdoje yra labai aukštas gyvenimo lygis. Grubiai tariant, mes turime pinigų, nes dirbam jūroje, bet labai žemas gyvenimo lygis, ką tai reiškia. Nes žiemos metu pagrindinė pramoga yra Akropolis. O Stamiščiai būtų tikrai gėda taip sakyti. Ir miesto vadovai, jausdami spaudimą, nu, darykite ką nors. Bet ką darykite? Bent darykite. Mes norime pokyčių, sako žmonės. Ir jie griebėsi banaliausios idėjos, kurią pasiūlo verslas. Verslas dažnai siūlo idėjas, kurios jau būna patikrintos, kurios nebūna labai išradingos. Pasakysiu vieną pavyzdį. Dabar vyko diskusijos, bet post factum diskusijos dėl Trinyčių tvenkinio. Tvenkinys miesto centre, jis turi istoriją, prie jo yra dvaras stovėjęs. Ir dabar jame leido įsikurti vandenslidžių pramogai. Puiki ta pramoga, bet jinai puiki kitur, jinai puiki Svencelėje, jinai puiki kažkur slengių karjerose, bet tikrai netame tvenkinuke, kuriame plaukėjo gulbės, antis, peria kragai, kur ateina mamos su vaikais pasidžiaugti tuo, ką duoda gamta. Ir miestiečiai pasipykti nuo to, ką padarė valdantieji, ir jie pradėjo siūlyti daugybę variantų, kaip tą parką būtų galima sutvarkyti. Jie sako, klausykit valdžia, turėkit ambicijos. Mes esam karališkas miestas, mes esam karalienės Luizės miestas. O kodėl tame parke negali atsirasti gėlynai, kurie augo karalienės Luizės laikais? Kodėl negali atsirasti, taip kaip yra vakaruose, paukščių stebėjimo kažkokie lepteliai? Ta prasme, kad žmonės yra kūrybingi ir žmonės labiau išradingi, negu kad valdžia. Žurnalistikos studijas Vilniuje baigusi, tuomet Nina Aukštikalnytė pasirinko Nikos pseudonimą. Pašnekovė sako, kad dabar pradėjus darbuotis taryboje ir dažniau susiduriant su plunksnos broliais, sukaupta patirtis gelbėja. Ypač tuomet, kai reikia atremti atakas, kurios nukreipiamos ne tik prieš ją kaip asmenį, bet ir prieš šeimos narius. Tačiau Nina sako atradusi ginklą, kuris geriausiai padeda kovoti politikos batalijose. Aš tikrai manau, kad man yra lengviau negu kitiems politikams, ypač pradedantiems politikams. Nes ką aš bepučiau sakiusi, kad aš politikoje esu su nagliu daug metų, visai viena yra patarti kitam, matyti kitą iš šono ir visai kitą visą tai patirti savo kailiu. Šiaip dar pasakysiu kitą dalyką, būti politikoje sunku, nes ten reikalinga nuolatinė agresija. Ta prasme, tai yra nuolatinis kovos būvis, nuolatinė priešprieša, pozicija, opozicija. Ir man tai kaip moteriai taip sunku. Man geriau daryti gerus darbus ir būti gerai, o ne būti visą laiką negerai, kritikuoti ir gal net sakyčiau, politika yra apskritai vyriška specialybė, nes gal vyrams nuo kovos, agresijos įsiskiria adrenalinas, nuo ko jie pajunta, nežinau, jėgų antplūdį ar ten satisfakciją. Man tai sukelia tam tikrų, sakyčiau, psichologinių problemų, kai reikia apsišarvų. Ta prasme, bet vėl vertini situaciją ir kitą kartą, norėdamas sumažinti tų emocijų kiekį, naudoju bet jau tokius dalykus, kurie pareina ir specialybės, ir galbūt iš to įsilavinimo, kuris gautas universitete, tu naudoji sarkazmą, tu naudoji ironiją, kad situacija nebūtų tokia vienprasmiškai lėkšta. Politikoje vienprasmiškai galiu pasakyti, kad labai svarbus žodis. Tikrai svarbus žodis, nes žodis susijęs su minties išraiška. Jeigu tu negali pasakyti tai, ko noriu pasakyti, jeigu tu negali parašyti tai, ko sieki, tu negali būti politiku. Ir tai, kai politikai kaltinami kalbėjimu, tai be kalbėjimo tikrai negali būti politikas.
politikos padangėje tikriausiai labiau žinomas Ninos vyras Naglis Puteikis, kuris dėl savo skambių pasisakymų nuolat sulaukia žiniasklaidos dėmesio, o ir pats nevengia provokuoti. Tad ar galima išvengti geltonosios spaudos dėmesio, kai gyveni su tokiu skandalingu politiku? Mūsų pašnekovė ir pačiai nekartą teko atsidurti skandalų epicentre. Aš esu gyvenimo mušta, nes tai, kad Naglis pabuvojo areštinėje, bet aš vėlgi taisiečiau su viešaisiais ryšiais, nes jis tą vakarą vakarojo su asmeniu, kuris užsiėmė tuometinio mero viešaisiais ryšiais. Ir paskutinis veidas, kurį jis matė, tai buvo, žodžiu, to viešųjų ryšių specialisto. O pirmasis veidas, kurį pamatė ryte jau pro tas grotas, ar ne, irgi buvo to paties asmens, tik už jo stovėjo būrys žurnalistų. Taigi, man tikriausiai viską lengvina, tos patirtis, ar ne, kad blogiau tai tikrai nebus. Kažė, ir aš sugebėsiu pakartoti Naglio žygdarbius, kabutėse. Aš jų ir nesiekiu kartoti. O kalbant apie geltonąją žurnalistiką, aš vis tik pasakysiu taip, kad tau turi užtekti politinės išminties, gyvenimiškosios, žmogiškosios išminties, kad bet kokią situaciją tu panaudotum savo naudai. Ir tarkim, yra tam tikri formatai, ypač televiziniai formatai, kurie galbūt laviruoja ant to žurnalistikos ribos, bet jie galbūt kažkiek situaciją ir, tarkim, išlankstydami taip, kaip jiems reikia, jie vis tiek palieka galimybę tau transliuoti kažkokią žinią, kažkokią mintį. Iš tikrųjų, nepamirškim, kad televizija turi milžinišką galią. Milžinišką galią. Žinomume. Nuomonės formavime. Bet aš, kaip minėjau, nejaučiu ypatingų baimių. Ir jeigu ten iš tavęs pasišaipo, aš pasakysiu šviesiai tiesiai, kad vis dėlto aš jaučiuosi esanti pakankamai stipri, pakankamai atspari, kad mane galėtų, kaip būtėse, sunešioti, suterioti, marginalizuoti. Aš manau, kad net ir tos akcijos, kurios mano yra rengiamos ir kurios galbūt sulaukia dviprasmiško vertinimo, be abejo, pirmasis tarybos posėdis praėjo su labai ryškia patažu, nes mano frakcija, Puteikis Plius frakcija, užsidėjo medicinės kaukės protestuodama prieš valdančiosios, prieš liberalų koaliciją su Tomaševskio bloku, nes vienprasmiški tiek Tomaševskio bloko lyderio, tiek Rusų aljanso vienos iš lyderės pasisakymai, tarkim, kad ir apie Ukrainos ir Rusijos karo situaciją, jie man tikrai leido moraliai būtent taip pasielgti. Jeigu visoje Lietuvoje liberalai ėjo į koaliciją su konservatoriais, o Klaipėdoje nepriėmė į koaliciją konservatorių vien dėl to, kad Agnė Bilotaitė rinkimų metu atakavo merą klausimais apie jo žmonos uždarbį dirbant, rengiant Klaipėdos pilies džiazo festivalį ir tai meras priima kaip asmeninį žaidimą, tai aš manau, kad jis turi labai didelių problemų. Tai aš pasirinkdama tokią formą, kuri dalies buvo įvertinta būtent kaip marginalinė, aš tai numačiau, aš tai dariau sąmoningai, aš tikrai žinau, ką darau. Ir dabar mane svarstys už tai etikos komisija. O aš paprašysiu, kad jie vis dėlto pasvarstytų Rusų aljanso lyderę už tai, kad jinai abejoja susitarimais, kurie yra tarp Rusijos ir Ukrainos, kad jie pirmiausia turėtų atsiprašyti tiek, tarkim, Ukrainos, tiek galbūt ir Lietuvos. Tai, tarkim, kaip minėjau, tos formos, kurias aš pasirenku apgalvotai, o kalbant apskritai apie mūsų politinę erdvę, tai galbūt nereikia ir bijoti kažkokių metaforų, kažkokių vizualizacijų, nes, kaip žinia, vizualas yra pats lengviausiai suprantamas dalykas ir pats labiausiai įsimenamas dalykas, tai tam tikras simbolis.
Atėjo metas nedideliai atokvėpio minutei. Raginu neperjungti kanalo, nes mūsų laukia tikrai neįprastas herojės atvirumas. Aš tikriausiai jums pasakysiu tai, ko anksčiau niekam nesakiau. Visai netrukus mes sugrįšime į Klaipėdą ir pratęsime pokalbį. Tiesa, dabar jau ne tik apie politiką. Mat, mudviejų pašnekesys su Nina Puteikiene pakrypo kiek netikėta linkme, kai ji pirmą kartą žurnalistams atvirai prabilo apie didžiulę savo sūnaus problemą. Pagrindinė mūsų pašnekovės darbo vieta – Lietuvos jūrų muziejus. Objektas pastaruoju metu išgyveno nemažai pokyčių. Po įvykusios rekonstrukcijos muziejus atgyjo, o lankytojus srautai ženkliai išaugo. Delfinai, jūrų ruoniai ir kiti egzotiniai gyvūnai daugeliui kelia susižavėjimą. Tad pokalbį tęsiame klausdami, ar ir darbas čia turi nemažiau žavesio. Lietuvos jūrų muziejus yra puikus pavyzdys miestui, kaip turėtų atsirasti objektai, kaip jie turėtų būti vystomi ir kiek jie galėtų duoti miestui. Nes jeigu mes kiekvienais metais pritraukėme gerais metais, kai nėra jokių krizių, iki 500 000 lankytojų, kai būna metai prastesni 300 tūkstančių lankytojų, ir jeigu kiekvienas iš jų palieka bent 10 eurų Klaipėdoje, galima paskaičiuoti, kokią realią naudą duoda tokie kultūriniai objektai Klaipėdai, regionui, Lietuvai. Iš toje vietoje labai aiškiai noriu pasakyti, kad kai kultūrininkus valdžia, čia jau Lietuvos valdžia, kartais vadina tais, kuriems tik tai skiriami pinigai, tai jie labai klysta. Mes, gavę tuos pinigus, mes neturime jokios teisės panaudoti savo. Mes tik tai juos investuojam, kurdami naujas kultūrinės vertes, naujus traukos objektus ir pritraukiame jau lankytojus. Ir tuo pačiu aš manau, kad veikiame Lietuvos jūrų muziejus, iš tikrųjų veikia visos vakarų Lietuvos, manyčiau, ne tiek kultūrinį, kiek ekonominį gyvenimą. Nes 3 metai, kai nedirbo delfinariumas, mes vis kartu nuo karto pabendraudavom su tos pačios Palangos viešbučiais. Ir nedidelis viešbutis, tarkim, pateikė ataskaitą ar ne šaltojo metų laiko, kiek skambino žmonių ir klausė, ar dirba jūrų muziejus, ar dirba delfinariumas. Ne, nedirba, tada mes neatvažiuosim. Tai yra, mes garantuojame užimtumą ir dalį šio regiono viešbučių. Jau 15 metus Klaipėdoje gyvenanti Nina Puteikienė čia draugauja ne tik su delfinais. Pasak pašnekovės, jos draugų rate netrūksta išskirtinių kultūros veikėjų. Tačiau kodėl jie taip dažnai neranda vietos pajūryje ir iškeičia Klaipėdą į sostinę arba iškeliauja ir dar toliau? Nina sako, jog čia meškos paslaugą padarė kultūrininkams nepalankus politiniai sprendimai. Mano apskritai draugai yra fantastiškos asmenybės. Fantastiškos, kūrybingos asmenybės. Tik pasakysiu labai gaila, kad tokioms asmenybėms Uostamiestyje kitą kartą trūksta erdvės. Kitą kartą jie iš čia išspaudžiami kaip pulinys. Tarkim, Jurga išvažiavo iš čia kartu su savo vyru, žinomu ispanų tapytoju Lino Lago, nes iš tikrųjų čia duso. Tarkim, Lino neturėjo galimybę surengti nei vienos čia parodos, nors jo darbai kabo ir pas Ispanijos karalienė. Tai vėlgi rodo, kaip minėjau, valdančiosios daugumos požiūrio siaurumo ir tik tai savo ratą suformavimą ir protegavimą, kur tai bebūtų, mene, versle, politikoje. Karčiauskai, apskritai, va čia yra Jurgos salonas, o už mūsų nugaros yra Vytauto Karčiausko salonas. Tai yra išskirtinės Klaipėdos asmenybės, tai yra labai kūrybingi žmonės, drąsų žmonės, tai yra neprisitaikantis, nesibuojantis pagal Liepų 11 liniją, turintis savo nuomonę ir suteikiantis Klaipėdai daug žavesio. O Jurga, tikrai viena artimiausia mano draugių, kuri tikrai nepažįstu kito tokio žmogaus, kuris galėtų derinti begalinį nuoširdumą, kūrybingumą ir vis dėlto verslo labai
tokia stipri gislelė. Labai retai tai rasti žmoguje, kuris yra nuoširdus, kuris yra menininkas, kad jis galėtų kurti dar tokias puikias vietas kaip ši. Tarkim, kita mano draugė, kurią padovanojo irgi Klaipėda, bet jinai gyvena dabar Vilniuje, tai yra Audronė Žigaitytė Nekrašienė. Jis atvažiavo čia vadovauti teatrui. Ir aš galiu pasakyti, nu bet koks kvailumas valdančiosios daugumos. Ta moteris būtų pastačiusi jau čia naują muzikinį teatrą. Toksai, tokį, kurį galėtų didžiuotis Lietuva. Nes jinai žinojo, koks jis turi būti. Jinai turėjo tam ir kūrybinio potencialo, ir išmanimo, fantastišką profesionalę, ir kartu labai stiprus žmogus, turėjo energiją, viską. Ta prasme, tačiau jinai nesiubavo pagal tą Liepo 11 liniją. Ir jinai iš tikrųjų buvo įspausta kaip pulinys iš čia, visi lengviau atsikvėpė, visi galėjo toliau gyventi ramų gyvenimą, muzikinis teatras, kuriam jinai vadovavo, netgi atsisakė dalies jos pradėtų projektų. Be abejo, be iššūkių gyventi paprasčiau. Būdama valdžioje, bet ta valdžia yra sąlyginis dalykas, nes esu opozicijai, supratau tokią paprastą schemą, kad kultūrininkams valdžia numeta grašius, ar ne? Nu, kad tik tai palaikyti gyvybę. Bet iš tikrųjų, oi, kaip jie reikalingi valdžiai. O ant kieno kupros prie šventė užsilipsi, ar ne? Kieno dėka bus įmatomas, teikdamas tą ar tą? Ta prasme, kad be kultūrininko negali būti jokios valdžios, nes jie atsidurtų iš karto tokioje plynėje ant asfalto. Sakyčiau, kad tokia situacija, kaip jūs minėjote, ir apie dramos teatrą, ir apie muzikinį teatrą, yra susikloščiusi dėl tos pačios priežasties, kad valdantieji neturi vizijos, neturi supratimo ir jie užsiėmė labai galingų dabar projektų vystymų. Ką jiems kažkokie teatrai? Gerai, tas teatras kažkada atsidarys, ten vadovo turi, neturi. Muzikinis teatras yra, kaip čia pasakyti, jis yra tokio lygio, ten iš esmės yra buvę kultūros namai. Tai jis techninė prasme, fizinė prasme, jis yra tokio lygio. Ir dabar suplanuota jo rekonstrukcija, kaži, ar labai daug ką pakeis. Nes net tie rekonstrukcijos planavimo darbai yra daromi iš kitą galo. Iš pradžių parengiamas techninis projektas, o paskui skelbiamas konkursas idėjai. Uostamiesčio architektai pasipiktinę, nes taip nedaroma, nes iš pradžių sugalvojama suknelė, o tik paskui sugalvojama suknelė siluetas, o tik paskui galvojama, kokiais įsiūlais bus siūnama. Yra dar vienas objektas žvėjų rūmai. Jie apskritai yra sovietizmo bastionas. Yra kitas objektas vasaros estrada, kuri apskritai yra sugriuvusi. Bet ką daro mūsų valdžia? Čia jūs nežinot. Jinai suplanavo niekam nereikalingą tiltą ir statys jį. Bastionų tiltą, kuris bus, kaip suprantu, vos ne keturių juostų. Čia prie pat, prie Teo. Ir kuris ves praktiškai niekur, nes pagrindinis rautas tada nukeliaus į miesto centrą. Aš suprantu, kad Graikija, įsisavindama Europos Sąjungos pinigus, statė niekur nesibaigė. Tiltus, kurie nevedė į niekur. Pas mes čia ir Klaipėdoje, nes vėlgi tikimasi finansavimo iš Europos Sąjungos fondų. Taip pat valdantieji yra sumanę prie jokų žiedo pastatyti regioninio lygio stadioną ir ten sukurti komercinį centrą. Tai tokios smulkmės kaip teatrai, jie net nemato. Ten žymiai didesni investiciniai projektai, žymiai didesni konkursai, žymiai daugiau pinigų. Ir šiaip aš pastebėjau, kad kažkodėl yra politika tokia, geras šeimininkas, tarkim, yra vasaros estrada, yra tie patys žvejukai, geras šeimininkas, ką darytų, kiekvienais metais lopėtų, tvarkytų, prižiūrėtų. Pas mus yra stengiamasi nugyventi kiekvieną objektą iki galo, mirtinai, tada daryti studiją, kuri kainuos ten apie 100 000, ir tada jau statyti. Atidirbtas planas. Taip. Taip. Dar vienas yra vadinamasis kultūrinis objektas, tai yra Švyturio arena. Ten vyksta labai įdomių koncertų. Pavyzdžiui, grupės Rūki Virch. Tai yra
man yra sunkiai suvokiama, kaip iš esmės valstybinis objektas gali, nu vat, sakyčiau, palaikyti vos ne penktosios kolonos kultūrinį gyvenimą. Kaip galima formuoti tokį repertuarą ir pataikauti tokiam skoniui? Nepamenu tokio koncerto Švyturio arenoje, į kurį aš norėčiau nueiti. Tiek Vilniaus arenos, tiek Kauno arenos. Iš tikrųjų, kviečiasi tas žvaigždės, dirba su tokia rinkodara, kad važiuojame ten klausytis. Nes čia rusiškų grupių tikrai ne kiekvienas eis pasiklausyti. Molėtų rajone Naujasodyje gimusi ir užaugusi Nina šiandien su nostalgija pasakoja apie savo šeimą, kurios įdiegtos vertybės jai padeda žengiant per gyvenimą. Aš esu pati iš dvikalbės šeimos. Mano tėtis, šviesios atminties, jis rusas ir augo Aukštaitijos kaime, Alantos dvare. Ir nuo mažumės su tėveliu kalbėdavau rusiškai, bet nebuvo nei minties, kad aš kieme galiu kalbėti kitą kalbą. Bet čia yra, kai augi, tu net to nesuvoki. Čia yra, nu, kaip kvepuoti tas pats, kalbėti vieną kalbą, kalbėti kitą kalbą. Bet mano tėtis tobulai idealiai mokėjo lietuvių kalbą, ne tai, kad lietuvių aukštaičių kalbą, ir nieks neatskirdavo, kad jisai rusas, ir aš neįsivaizduoju, kaip jis galėtų gyventi be lietuvių kalbos. Čia truputį nukrypau, bet iš tikrųjų jis ir visą Alantos dvaro istoriją, žodinę formą, jis surinko su visom sakmėm, su visais padavimais, su atradęs aukštaitiškąją kulgrindą, su visomis trijų dvarų istorijomis, nes dabar tik vienas dvaras išlikęs, o jis žino vietas, ir aš žinau tas vietas, kur buvo kiti dvarai, ir kas su to susiję. Jūsų tėtis jau buvo savo mokslis istorikas ir nuveikęs labai daug. Kiek jumise to? Aš galiu tik tai dėkoti likimui, Dievui, nežinau, kad man skiria tokius tėvus, kokius aš turiu. Tikrai, nes mano tėtis buvo baigęs tris klases, mama tris skyrius. Tris skyrius metoniniai Lietuvoje buvo mažiau negu tris klasės. Tačiau tikriausiai nuo 5 ar 6 metų aš buvau vežama į tokius kultūrinius taškus, kurie buvo tais laikais prieinami. Tai yra, aš Ermitažą žinojau tikriausiai kaip pačitą Jurgos saloną, nes labai gerai prisimenu, kai būdama paaugliukė, ieškodavau, o kurgi tie laiptai, mediniai 3. aukštą, nes ten yra modernizmas, prancūzai ir taip toliau. Ir tėtis man skaitydavo vakarais, tėtis buvo puikus pasakorius, sakydavo pasakas, sakydavo rusiškai, tai tu jau paties sukurtos, sugalvotos pasakos, o skaitydavo poeziją ir lietuviškai, ir rusiškai paraleliai. Ir aš galėjau deklamuoti kokį nors ar ten Puškiną ar Nekrasovą, ir tuo pat metu Salomėją Nėrį. Tai aš tikrai esu dėkinga, bet tai matyt prigimčiai, tai dievo duotybei, kurią turėjo mano tėvelis. Ir va tas santykis, kuris su tuo pasauliu, su Alantos dvaru, šiame negyvenu jau daug metų. Tėtis mano sakė, kad kai atvyko po karo 47 metais, jam padarė milžinišką įspūdį, nes dar buvo išlikusi ta kultūra, kurios Rusijoje jau nebebuvo. Jis, kai auga, jis jau matė cerkvės išdaužytais langeliais. Jis pasako, aš pats mečiau cerkvės langelį akmenuką, ir man mano baba sako, aš dabar esame, kad per rankas ir peržegnojo, kad ką tu čia darai. Ir mes labai dažnai nežinom tos kitataučių istorijos, kurias neišgyvenam, ir aš nežinočiau. Ir mes juos vaizduojam kaip okupantus ir panašiai. Tai be abejo, kalbant apie politinę valią, taip ir buvo, bet jeigu kalbėt apie atskirius žmonės, apie asmenybės, tos istorijos visai kitokios. Tėtis bėgo iš Rusijos 47 metais, nes Stalinas paprasčiausiai būtų numarinęs.
jų kaimas buvo sudegintas ir jisai 44 metais būdamos 17 metų buvo paimtas į veikiančiąją armiją, po poros mėnesių sirgo meningitu ir grįžo kaimą. Iš kaimo buvo likusios tik tai ne tropos, o žeminės. Iš tų žeminių išlindo papilkėję žmonės, kurie maitinosi ten šaknelėmis ir taip toliau. Viskas, kas paskui per 2 metus, po 45 metų buvo ten auginama, viskas turėjo būti atiduodama, kaip atiduodama kolūkiui, ar ne? Ir buvo iš esmės žmonės pasmerkti badu mirti ir jie neturėjo net dokumentų, kad niekur nepabėgtų. Tai va, tėčio šeima, jis, mama, du broliai ir sesė atbėgo čia į Lietuvą ir tėtis pasakojo man, kaip iš tikrųjų elgetavo tose Alantos kaimuose ir pasakojo man apie žmonės, kurie davė ne tik tai bulvių, bet ir sviesto ir duonos su dideliu dėkingumu. Ir vat jis toliau kalbėjo, kad Molėtų meras kartuoja paklausė, kodėl tu būdamas rusas domiesi ir ne tą istoriją, kaip tai tau svetima. Jisai sako, tėtis, aš esu labai dėkingas šitai žemėj, kuri leido man išgyventi. Ir aš prisipažinsiu ir dabar, dar prieš metus ar porą, esu išgirdusi priekaištų iš labai protingų žmonių, kad aš turėdama ne tik lietuviško kraujo, kad aš esu, kad man tik suteikta teisė gyventi šitoje žemėje. Tai mano atsakymas buvo toksai, mano tėtis guli šitoje žemėje ir jinai yra ir jo žemė. Aš šneku nebe dabar, nebe tautybės, šneku apie žmonės, apie gyvenimus, apie istorijas. Ir tikrai galiu, vėl grįžtant prie jūsų klausimo pradžios, galiu tik tai stebėtis, kaip, tarkim, rusai, augindami čia Lietuvoje vaikus, net nesugeba jiems suteikti galimybės išmokti lietuvių kalbos. Aš labai daug tokių žinau. Ta prasme, kad jie atima iš jų galimybės. Atima galimybės ne tik, tarkim, profesinės, karjeros galimybės, bet kiekviena kalba yra atskiras pasaulis, atskira filosofija, atskira kultūra. Ir aš, pavyzdžiui, tai labai kažkuriuo momentu savo gyvenime aš atsiribojau nuo savo rusiškojo prado. Taip, įstojau į universitetą, aplinka pasikeitusi, vis tiek formuojasi po truputį tos atgimimo, ar ne, bangos su Naglio jaunimo paminklosaugos klube. Ten atneša kokie nors filosofijos dėstytojai Maceiną paskaityti ir taip toliau. Ir nuo to, kad mane yra rusiškasis pradas, aš gužiuosi, man gėda darosi. Nes aš ten publikuoju, tarkim, ar savo straipsnius, ar savo kažkokius eilėraščius, atsiranda žurnalistinis pseudonimas, slapyvardis, Nika Aukštaitytė, bet iš ten tas ir vardas mano eina. Ir aš tą stengiuosi iš tikrųjų nustumti, tą, pamiršti, nes man nepatogu turėti ir kitokio kraujo. Ir kai tėvelis išėjo, prieš 3 metus, aš labai aiškiai supratau, kad aš galbūt praradau tam tikras galimybės daugiau pažinti tą kultūrą dėl savo komplekso, nes esi jaunas žmogus, nori identifikuotis, ar ne, tau gėda dėl to, dėl ko neturėtų būti gėda. Laida taip norėtųsi baigti pakilę natą, tačiau paskutinis klausimas apie Ninos ir Naglio vaikus visą pokalbį apverčia aukštyn kojomis. Klaipėdos politikė ir visuomenės veikėja prisipažins, dar niekada nebuvusi tokia atvira ir atskleis, jo kartais kasdien jaučiamą skausmą padeda paslėpti tik geras makijažas. Aš tikriausiai jums pasakysiu tai, ko anksčiau niekam nesakiau. Vyresnysis sūnus iš tikrųjų labai serga. Labai serga ir dabar, kai mes kalbamės, skamba telefonas, jis laukia, kad aš atvažiuosiu, nes penktadienį jis buvo reanimacijai. Jis serga psichikos liga ir jam reikia skirti tikrai labai daug dėmesio ir melstis už jį. Ir kitas dalykas tikėtis, kad mūsų medicina, ne tik tai mūsų chirurgija, odontologija ir plastikos chirurgija, bet ir psichiatrija vystysis tą linkmę, kad kuo daugiau galės padėti žmonėms, kurie turi labai aišku intelektą, kurie yra labai protingi, bet
dėl tam tikrų cheminių procesų, kurie vyksta juose, jie negali prisitaikyti, negali gyventi, kenčia begainę kančią ir pasilgia kartais labai neprotingai, pirmiausia, pavojingai savo. Lengviau kalbėti apie Augustę, kuri kaip tik rugsėjo pirmąją, eisiu į pirmąją gimnazijos klasę, kuri yra 15-metė. Aš galiu tik tai, iš tikrųjų tik tai pasidžiaugti. Visada sakiau, kad Augustė yra, kaip Palčinskaitė sakė, šokantis ir dainuojantis mamos vieversėlis. Tai yra iš tikrųjų labai šviesios prigimties, pirmiausia, taip reiktų sakyti, žmogutis. Ir ko labai džiaugiuosi, kad jie yra artimi, tie dalykai, kuriais aš gyvenu. Man iš tikrųjų svarbus kultūros meno dalykai, svarbus geros skonio dalykai, ta bendražmogiškoje prasme. Aš labai dažnai kartoju savo dukrai, kad reikia mokytis meno istorijos, kad reikia gilintis, reikia žiūrėti. Nes tos auksinės proporcijos, kurios užfiksuotos mene, jos labai dažnai reikalingos gyvenime. Jeigu tu turėsi gerą skonį vaikelį, tai tu sugebėsi ne tik tai, tarkim, gražiai apsirengti, nesudarkyti savęs, bet ir rinktis draugus pagal tą skonį. Šiuo atveju, sakydamas skonis, aš turiu mintise vertybės. Tai yra labai svarbus dalykai, kuriuos aš stengiuosi įskiepyti. Ir galiu pasakyti, kad visos mano pasakos, kurias aš tekėjau savo sūnui, visos mano dainos, kurias aš dainavau jam, neturėdama balsų, nes labai gerai prisimenu, kad kai jis gimė, aš sugalvojau naują lopšinę. Aš niekada anksčiau nieko panašaus tikrai su dainomis nedariau. Visa tai padeda ir dabar, kai yra sunku. Visa tai aš matau jame ir tada, kai būna mažai vilties ir daug skausmo, aš žinau, kad jis niekada nepadarys nieko blogo. Aš žinau, kad dabar, kai jo siela, tarkim, yra labai apsinuoginusi, tai galima tikriausiai palyginti, jeigu mus paleistumėm į gatvę su nudirta oda, kai kiekviena dulkė arba kiekvienas prisilietimas labai skaudintų, kad jame išryškėja tie dalykai, kurie man jame leidžia matyti vis dėlto tokią aukščiausią žmogiškumo išraišką. Jeigu aš ką nors pasakau, tarkim, kažką negero apie kitą žmogų, jis man sako, ar man pasirodė, ar tu jį apkalbi. Tokie žmonės iš tikrųjų gyvena va tokiais labai aukštais, sakyčiau, dvasiniais kriterijais. Ir nori, kad aplinka būtų tokia. Tai yra, kuo daugiau harmonijos, tuo mažiau galimybių būti sužeistam. Taigi, atviri ir visada nuoširdus susitikimai dėkoja jums už drauge praleistą laiką ir atsisveikina visai neilgam, tik savaitėje. Būtinai susitikime.